Sveiki, trumpai. Vėl tokia diskusija ir vėl žmonių kvailinimas realiai. Faktai. Ignitis visai šviežiai pranešė, kad Kauno hidroelektrinė, tai yra viena didžiausių žalėje energiją gaminanti elektrinė Lietuvoje. Viena didžiausių. Ir va čia matote kaip tik straipsniuko ištrauką. 21 metų duomenėmis generavo daugiau kaip 1/10 visos Lietuvoje gaminamos žaliosios energijos. Naudodama vandenį, elektrinė yra palankesnė klimatui dėl mažesnės taršos. Elektrą gaminant Kauno hidroelektrinė į aplinką išleidžiama net 15 kartų mažiau šiltnamio efektą sukeliančių dujų. Iš tikrųjų, tai yra atsinaujinantis šaltinis, vanduo visą laiką atsinaujina, suka generatorius ir tai yra žalioji energija. Visada tai buvo, vienok pastarosius turbūt kokius 5-6 metus šitie žalieji kabutėse leftistai nupušėliai, kitaip aš jų nepavadinčiau, arba nesuvokiantis, ką daro, arba darantis tą už pinigus, pradėjo rėkti, kad hidroelektrinės tai yra visiškai blogis ir jos yra nežalios. Dar 19 metais, kaip matote, buvo klykiama, kad hidroelektrinės negamina žaliosios energijos, tai yra melas, tai yra labai blogai, todėl kad jie užtvenkia upes hidroelektrinės, reiškia, ir trukdo žuvytim laisvai plaukati. Dar, sakysim, visai pakankamai šviežiai, bet neseniai, Tūlas Čepulis rašė, kad upių užtvankos tai yra žmogaus piktadarystė gamtai ir jeigu užtvankas nuimtumėm, pagerėtų vandens kokybė. Laivai plaukiantis, deginantis dizeliną, neblogina vandens kokybės ir apskritai tiltai, visi kiti įrenginiai yra begalės hidro įrengimų, bet Čepuliui ekspertas, ja, jokinga, užkliūna hidroelektrinės ir jisai sako, kad tai teršia vandenį. Vienok, jeigu pasižiūrėtumėm realius skaičius, Švedija, kuris skaitosi daugiausiai pasiekusi, sakysim, žaliojoje energetikoje 45% gaminamos elektros energijos yra pagaminama hidroelektrinėse. Beveik pusė visos reikalingos energetikos daro hidroelektrinės. Lietuvoje visos mažosios elektrinės, čia matote žemėlapį, tų elektrinių begalė uždaryta ir būtent dėl prasidėjusio vajaus, motivuojant, kad jos labai kenkia upėm, žuvim, gamtai ir apskritai, tai yra ne jokia nežalioji energetika, o aš pasakysiu kitaip. Tiesiog tos visos elektrinės buvo privačių žmonių rankose, žmonės gamino elektrą, jos visos buvo uždarytos išgalvotais pretekstais, negamina elektros energijos atsinaujinančius ir tada monopolistai perėmė visą energetikos ūkį ir kaip matote dabar kreivys kartu su monopolistais. Nu, paspėliokim, ar padidėjo mums elektros energijos kainos ar ne. Vat ir visas veiksmas, kas buvo padaryta per pastaruosius 10-13 metų. Ir va čia vienas dalykas tai yra žmonių klaidinimas, žmonės net nežino, ar žalioja ar nežalioja, nes labai daug prieštaringos informacijos pateikiama kaip tikra. Ir antras dalykas, remiantis tais išgalvotais pretekstais, tiesiog buvo sugriauti ir verslai, ir žalioja energetika, ir perimtas žmonių verslas, reiškia pasisavinta, pavokta elektros energijos gamybos rinkos dalis. Tiek trumpai apie žaliosius kovotojus, kurie, už kurių slepiasi iš tikrųjų milžiniški pinigai ir visas jų žalumas tai tiesiog doleriukai.